Hallo, hallo. Hallo zusammen, hallo miteinander. Sveiki. Šiandieną keletą žodžių, kad jūsų kalba būtų vaizdingesnė. Pirmas žodis būtų kodėl. Atkreipkite dėmesį, jis turi dvi giminės, du artikelius. Tai gali būti der kodėl, o das kodėl. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia betvarkė, netvarka. Ne? Ta netvarka, betvarkė gali būti visur. Spintoj, ant stalo, kambarį, kur tik norit. Ir pavyzdžiui, pamatėm betvarkę ir sakom, was für ein Kuddelmuddel ist es hier? Kas čia per betvarkę? Toliau labai tikrai autentiškas, vokiškas žodis Augenweide. Die Augenweide, die Augenweiden. Šitą žodį mes vartojam tada, kai mums kas nors labai patinka. Ta prasme, kai mums kas nors yra labai gražus. Arba graži, arba gražus, ja? Gražios. Žodžiu, kitaip sakant, jeigu mes žiūrim į kažką ir mūsų akys džiaugiasi, ne? Kai mums kažkas labai gražu. Gamtovaizdis, žmogus, reiškinys, daiktas, dalykas. Na pavyzdžiui, pamatom kokį nors kraštovaizdį arba, tarkim, vaivorykštę, ne, dangui ir sakom, das ist aber eine Augenweide. Das ist aber eine Augenweide. Ja? Bet čia tai džiugina akis, tai yra džiaugsmas akims, ar ne? Lygiai tą patį galima pasakyti apie gražų žmogų. Pavyzdžiui, vyras apie moterį, kuri jam yra graži. Taip, toliau. Fingerspitzengefühl, das Fingerspitzengefühl, tai yra mokėjimas subtiliai pajausti. Subtiliai pajausti aplinką, situaciją, žmogų, gyvūną, kokį nors darbą subtiliai daryti, ar ne, kažką smulkaus darant, subtiliai pajausti, ne, darbą kažkokį subtiliai pajausti. Tai pavyzdžiui, mein Freund hat gutes Fingerspitzengefühl. Ne, mano draugas turi labai gerą tą jausmą, subtilų jausmą, ar ne? Das verlangt viel Fingerspitzengefühl. Tai reikalauja daug subtilumo, daug subtilaus pajautimo. Etwas mit Fingerspitzengefühl machen. Tai reiškia kažką daryti, naudojant tą savybę savo, ar ne? Kažką daryti, subtiliai jaučiant tą darbą. Ne? Lyg darytumėm su pirštų galiukais, labai subtiliai, atsargiai, ne? Fingerspitzengefühl zeigen, ar ne? Parodyti, kad turime tą savybę, subtilų pajautimą, ne? Kad mokame subtiliai pajausti savo darbą, tai ką mes darome, žmogų, situaciją, dalyką, pokalbį, ne? Gyvūną. Als Uhrmacher braucht man viel Fingerspitzengefühl. Na, laikrodininkui reikia daug subtilaus pajautimo, ar ne? Laikrodyje yra smulkios detalės ir laikrodininkas kažką darydamas turi daryti atsargiai, subtiliai, ar ne? Vos ne su pirštų galiukais. Tai būtų šiandien tiek. Und ich wünsche Ihnen einen schönen Abend und bis bald. Tschüss.